kai žaisdavai čia Vilniuje su Žalgiriu prieš rytą, gaudavai daug tokios fanų nemeilės, buvo ir tie klaunai prie krepšių, bet tada ir pats buvai jaunesnis, dabar esi vis tiek keliais metais brandesnis, turbūt ir tvirtesnis psichologiškai. Ar jauti, kad tokie dalykai tavęs neveikia, gal apskritai ir tada net neveikdavo? Manau, kažkiek paplaškydavo anksčiau, šiuo metu nežinau, negaliu atsakyti, rungtynėse sužinosim, bet manau vis tiek laiko praėjo, susitvirtėjęs ir tokiem dalykam nereikia nei kvoti savo energijos, nei kreipti dėmesį. Praleidai 2 metus su Obradoro komandai Ispanijai, ką gali pasakyti apie ispanišką kultūrą, ar prilipo jinai tau prie širdies, ar norėtum čia irgi Lietuvoje turėti, žinai, siestą, tapas, saulės daugiau? Siestą gal būtų smagu turėti vien tik dėl to, kad galima numigti pietų miego, bet iš tikrųjų vis tiek esu užaugęs toj lietuviškai kultūroje, pripratęs prie kitokių standartų, kitokių įpročių. Ir vis tiek tai yra arčiau prie širdies, tai manau nieko nekeiščiau. Kažkokių naujų įpročių, hobių, kažko atsivežė iš ten į Lietuvą? Jo, galbūt daugiau tos duonos valgymo su olyvuogių aliejum, vėlesnis vakarienės, jeigu yra laisvesnė diena, tai tie per pietus yra tiesiog pasimėgamas dėl kompanijos ir ilgesnis laikas, ne vien tik dėl to, kad ateini pavalgiai ir jau šiandien, tiesiog ateini pavalgiai, padiskutuoji vieną kavą, antrą kavą. Ar ten kartais būna netgi vyno atsigeriame, jeigu tai yra, pavyzdžiui, vasara, tai nu, yra kažkokia tokia įtaka ir tai, manau, irgi yra gerai. Šiaip vat palsėjai nuo dėmesio Ispanijoje, nes vis tiek ten turbūt negaudavai tiek daug spaudimo, kažkokio tai aplinkinio triukšmo, kiek būdavo Lietuvoj. Ar galbūt, nežinau, tau tas dėmesys, spaudimas galbūt tau privilegija, ne našta kažkokia yra? Jo, ten tiek to dėmesio nebuvo, tai tikrai buvo irgi į naudą. Nežinau, negaliu pasakyti, ar tai yra minusas, ar tai yra pliusas, kadangi visi dalykai turi gerų pusių ir blogų, tai manau, iš vienos pusės, jeigu domisi žmonės, tai yra gerai kažką, arba darai gerai, arba tu gali tai priimti kaip motivaciją, iš kitos pusės tiesiog reikia išmokti, kad tai tavęs neblaškytų, tai kaip ir moneta turi 2 pusės. Sugrįžai į gimtąjį miestą, kur tikrai pažįsti kiekvieną kampą, artimieji, draugai, visi pažįstami vėl šalia. Tas pats Danielius Baslykas, su kuriuo esate draugai, dabar jau ir komandos draugas bus. Ar visi tokie dalykai tau kelia, nežinau, nostalgiją atvykus kažkokia, tai kiek apskritai smagu būti tokioje aplinkoje, kai vėl nesi vienas? Smagu. Buvo 2 metai, kur buvau vienas ilgesnį laiką. Draugai vis tiek atvykdavo aplankyti manęs, mama atvykdavo aplankyti, negaliu skūstis tom, dabar esu tam rate ir tie susitikimai su artimais yra ne kelių valandų skrydžių matuojami, o tiesiog 20 pusvalandžių su automobiliu pavažiavimu, tai tikrai yra, manau, didelis pliusas ir yra smagu čia būti. Atrodo, kad tu keldamas į savo asmeninius tikslus tiki tokiu laipsnišku tobulėjimu, nekeli savo turbūt kažkokio spaudimo per metus nuverst kalnus, bet nori pasiekti kažkokį proveržį, bent mažą. Kur yra tas, nežinau, galbūt kitas laiptelis, ant kurio norėtum stovėti jau po šio sezono? Tai kaip ir daug žmonių klausia, kokie mano tikslai, tai pasakysiu, kad norėčiau turėti tiesiog stabilų sezoną, kad nebūtų amerikietiškų kalnelių, kad tai būtų stabilu gynyboje, puolime, per treniruotės, už krepšinio aikštelės ribų, kad tiesiog būtų tas stabilumas. Ačiū, kad žiūrėjote, spauskite subscribe ir iki pasimatymo arenose.